Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas. Sveikinu tave įpusėjančios vasaros progą ir praėjusio NATO samito progą taip pat. Kaip jis tau? Man atrodo geriausia, kaip galėjo būti. Žinai, aš mačiau, kas buvo prieš kelias dienas, kai ten dar nieks neaišku, niekas nepatvirtinta, nesusitarta, žinai, ir buvo toks pavojus, kad iš vis nuliais, žinai, baigsis viskas, visiškai, žinai. Tai nesibaigė nuliais, manau, kad trim teigiamais skaičiais. Tie NATO planai atsirado, švedai gavo jau tokį daugmaž pripažinimą, nors ten formaliai viskas vyksta rudenį, žinai. Yeah. Ukrainiečių reikalas netrodo toks beviltiškas, kaip kad Zelenskis kalbėjo pirmą samito dieną. Jo, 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 būtent. Jam ten matyti, nu kaip nematyto, ten ir konkrečiai pažadėjo labai konkrečius reikalus, nu ką jisai grįžo su tam tikrais rezultatais. Mm-hmm. O daugiau ar buvo galima tikėtis... Čia vat visiškai solidarizuoja su prezidento nuomonė, žinai, kad maksimaliai, ką buvo galima atsiekti, buvo atsiekta. Ok, žodžiu, ne iš tų, kurie viską juodom spalvom piešė visą. Ne, nu tai nereikia tikėtis, kad, žinai, čia dabar, nes jeigu būtų tokia politinė valia čia radikaliai, žinai, viską nutraukti, pakeisti, tai jinai būtų buvusi pernai metais, žinai, kai karas tik prasidėjo, arba dar geriau keli mėnesiai iki to, žinai. Nu, dabar yra tokia strategija, toks veiksmų eigos variantas, nu ir dabar žiūrim, kas iš to gausi, žinai, kaip čia pavyks dabar realizuoti visus tos sumanimus. Mhm. Tai va, tai laukia rimto darbo ir mum, ir sąjungininkam, ir visiem kitiem, bet aš taip galvoju, kad, žinai, įsisiubos tas demokratinis pasaulis, taip lietai, bet aš žiūriu, vokiečiai jau pradėjo rimtai dirbti, jau pradėjo skirti ginkluoti pinigus, jau pinigus skirti, žinai, nu tai tada jau verslas, kai jau turi pinigus, tada jau galima, žinai, irgi dirbti, tai aš manau, kad toks, žinai, įsisiubos. Per vėlai, mano supratimu, tiksliau, vėlai, bet ne per vėlai. Mhm. Okay. Gerai, tai šios dienos tema? Tai va, iš Arno Mikulskio gavau tokį laišką, jisai sako, čia vat visam... Čia tas, mūsų tas, patronas kažkas. Jo, jo, sako, ar būtų galima pasišnekėti apie tai palyginto suvažiavimus bendrai. Na ir kadangi čia šiandien mes įrašinėjom 14 dieną. Ir tai, transliuojam 14, taip? Ir transliuojam 14 dieną, tai kaip tik yra Žalgirio mūšio laikas. O Žalgirio mūšis galima apie patį mūšį kalbėti, bet mes jau ne kartą esam tą darę, kiek aš atsimenu. Apie mūšį esam šnekėję. Mm-hmm. Bet galim pašnekėti apie tokius gal daugiau gal politinius tam tikrus įvykius, bet kurie turėjo tiesioginės įtakos tolesniem žinai, okay. reikalam. Mm-hmm. Nes aš manau, kad kai kuriais atvejais mes dar ne viską esame aptarę ir kartais tas mūšis, tai taktika, viskas ten tvarkoja, bet įdomu yra, kaip ten viskas vyko ir šis vardankoje ten kariavo, kokia buvo situacija ir kaip galėjo viskas būti, jeigu būt nebuvę, žinai, tai va tokius dalykus. Okay. Tai toks truputėlį, žinai, duoklė didžiausiai pergaliai, jeigu jį didžiausiai. Okay. Na tai va, tai gal reikėtų pradėti visų pirma nuo to, ką pakeičia šitas Žalgirio mūšis, tai pakeičia Salino sutarties sąlygomis sutartą variantą. Mm-hmm. Nes pas mus apie Salino sutartį yra kalbama labai bendrais brožais, nu, kad tokia buvo, kad susirinko, kad ten dar kartą patvirtino, reiškia, ten Žemaitiją kryžiuočiams, na ir po to ten, kad dar Vytautą apšaukė karalių. Taip maždaug trumpai. Tai aš manau, kad mes ne iki galo suvokėm, kas įvyko Salinė. Mhm. Salinas nebuvo šiaip su sutartėlė. Tai buvo ilgalaikė sutarties forma. Tai iš principo dažta dalyvavo daugybė žmonių, reiškia, jie įsivaizdavo, kad daro ilgalaikę taiką. Ilgalaikę taiką, akivaizdžiai. Ir aišku, kodėl tą darė ilgalaikę taiką? Todėl, kad Vytautui visų pirma reikėjo išstumti Švitrigailą iš politinio horizonto. Antras dalykas, jam pasitaikė Tochtamišas ir galimybė šia daug ką nuveikti rytuose ir pietričiuose, jeigu taip galima pasakyti, čia Kryme ir taip toliau, nes Tochtamišas turėjo visiškai realias pretenzijas tapti Aukso ordos vyriausių chanų. Ten tuo metu ta Aukso orda buvo tokiam, tai jam reikėjo, tiesą sakant, ramybės ir kryžiuočių paramos. Gal labiau ramybės negu paramos, nu, bet parama irgi buvo gerai. Jam reikėjo padaryti kryžių žygį, žinai. Ir kada tu turi tokius stambius, žinai, žingsnius, tu perėmi iš esmės kryžiuočių ordino misiją, čia gerimtas žaidimas yra, žinai. Nu tai ten dabar užrašyti tą Žemaitiją, kuri ir taip yra užrašyta, gal neatrodo taip labai žiauriai. Tik tai tiek, kad reikia suvokti, kad ta Žemaitija toje sutartyje nėra tokia maža, o tai ne tik tai yra viskas ties Nevėžiu, nuo Nevėžių į vakarus, bet taip pat yra ir kita pusė Nemuno. Realiai ir dabartinė Sūduva, arba Suvalkija dar kaip ją vadina. Tai čia reiškia didžiulis šmotas žemės ir tiesą sakant pusė Lietuvos dabartinės, taip jeigu paprastai ima.
Ir, žinai, aš ten truputėlį pasiskaičiau, kaip ten atrodo, ar čia toks laikinas sprendimas. Ne, panašu, kad čia nelaikas, netrumpalaikis buvo. Čia buvo labai rimtas žaidimas, žinai. Ir aš kaip suprantu, ten būtų tas Salino sutartys, jinai, jeigu būtų realizavusis, tai Vytautas būtų buvęs tokiu Lietuvos karalium. Gal kažkiek iš ordino malonės, bet žinai, tas būtų jam, ko gero, visai rimtas statusas. Tai, ką jis paskui tam Lusko suvažiavime bandė atkariauti, čia iš esmės jau buvo aptarta Salinė. Ir dėl to, nepaisant to, kad, reiškia, sitarsi atiduoda kryžiuočiam didelės žemės, didžiulis entuziazmas ir vietiniai išrenka Vytautą, žinai. Tai, kaip sako, apšaukė. Žodis apšaukė, tai toks keistas žodis, bet aš supratau, kad jį tiesiog išrenka. Išrenka karalium, kuriame nedalyvauja keliankai šitoj sutartį. Tai čia reiškia toks visiškai lietuviškas sprendimas ir aš tą vadinčiau Salino suvažiavimą pirmojų parlamentų. Lovas išrinktas, ne kaip tai paveldės, ten, žinai, ten užkariavęs kažką, tai, bet išrinktas. Tai va, ir dabar ta situacija, jinai ten patiria daug įvairių išbandymų, ten pralošia tą Vorsklos mūšį, viskas ten sugriūna, Lenkai vos nenuverčia jo gailos, kadangi dar ir Jadvyga miršta, žinai, tuo metu nelieka tos jungiančios grandies, nu, žodžiu, pusbroliukai ten, kaip čia sako, fiksuoja situaciją, prižada vienas kitam, atsisako visokių ten pretenzijų, tai iš tikrųjų labai dideli praradimai Lietuvos, sakykime, jeigu taip žiūrėtume Lietuvos Lenkijos santykių prasme, Lietuvos rankiškumo klausimas, akivaizdžiai aukojimas yra, nu, bet padėtis išsaugoma taip, kaip yra, žinai, na ir ten su tais kryžiuočiais, aišku, nėra labai gerai. Ir viskai pakariauja, bet paskui tas kariavimas irgi gero nieko neduoda. Todėl vėl su jais susitarti. Ir Atsionžo vėl sutarti